Šis ritualas skirtas neigiamai energijai, neturinčiai aiškios priežasties išvaryti. Gali būti, kad energija iš tikrųjų nėra neigiama ar bloga, bet ji tiesiog nesiderina su tavo energija. Šis simbolis padaro energiją nekenksmingą tau. Jis suteikia skydą, kad neigiama energija tavęs vengtų. Jei energija ateina iš dabar tavo gyvenime esančio asmens, ji bus pašalinta dar greičiau. Sekančias 7 dienas skirk porą minučių šiam ritualui. Ritualas gali būti atliktas tau patogiu laiku. Jis yra labai paprastas. Pirmiausiai, išsikelk intenciją, jog norėtum išvaryti neigiamas energijas iš savo gyvenimo. Pabandyk pajusti tą norą. Taip pat gali pabandyti įsivaizduoti, kaip šiuo metu negatyvi energija kenkia tavo gyvenime. Taip pat gali pabandyti įsivaizduoti, kaip šiuo metu negatyvi energija kenkia tau tavo gyvenime. Kai jau jauti šią intenciją, pradėk žiūrėti į magišką simbolį. Pirmiausiai savo žvilgsnį laikyk apskritimo viduje, bet ant tuščios baltos vietos. Tavo žvilgsnis turėtų būti labai lengvas ir švelnus. Taip praleisk vos keletą akimirkų. Dabar savo žvilgsnį perkelk į 2 juodas linijas, kuriomis yra apibrėžtas pats apskritimas. Savo viduje suformuok emocijas, jog nori, kad tavo gyvenimas pradėtų keistis ir pajusk savo norą išvalyti neigiamas energijas, kurias kuri su kitais žmonėmis. Tai gali įsivaizduoti kaip komanda. Viskas tai turi pasikeisti. Daugiau to nebetoleruosiu. Vėlgi, taip pat žiūrint į 2 juodas apskritimo linijas, praleisk vos keletą akimirkų. Dabar perkelk savo žvilgsnį į patį ženklo vidurį, į ženklo viduryje esantį paveikslėlį ir pradėk įsivaizduoti, kad tavo intencija išsipildė. Negatyvios energijos pradėjo šalintis iš tavo gyvenimo ir kaip tavo gyvenimas po truputį pradeda keistis ir gerėti. Taip praleisk vos keletą akimirkų. Ritualui užbaigti, tiesiog išjung šį video ir užsiim kažkuo kitu. Pasistenk likusią dienos dalį negalvoti apie šį ritualą.